Esu tapytoja Mykolė, kuriu peizažus, mokiausi Čiurlionio menų mokykloje Lietuvoje, o po to išvykau studijuoti į Paryžių ir tenais 6 metus mokiausi. Užupio inkubatorėje esu čionais jau gal 2 metus. Sugalvojame, kad norime papuošti patį pastatą mano tapybos darbo. Ilgai rinkome, labai norėjau priderinti prie aplinkos ir pasirinkau piešinį kompoziciją iš savo serijos Apsemtas miškas. Tai yra serija iš Žalgirių, apsemto miško, kuris randasi net tarp Šilutės ir Rusnės. Kiekvieną tenais pavasarį būna potvyniai didžiuliai, kai patvinsta upės ir apsime visą mišką. Ir mano svajonė buvo tenais senai jau nuvykti, patyrinėti, nes nėra žemės, yra tik tais medžiai ir jų atspindžiai, vadinasi, viskas yra pakibę tarsi ore, nes vanduo atspindi tiesiog dangų. Tad šitoj sienos tapyboje matome, apačioje yra toksai tarsi kažkoks saulėtas, šviečiantis oranžinis plotas, o ten iš tiesų yra žvyrkelis apsemtas vandeniu ir duodantis kažkokią šviesą ir tarsi švytėjimą iš po vandens, iš po pačios ir sukuriantis kažkokį tokį netikėtą net vaizdą ir peizažą. Ir labai įdomi, nes kartu dera su Vilnelė, mes dėl to taip ir parinkom, dera su pastato architektūriniam formam ir su Vilnelė. Ir kai nukrenta medžių lapai, sužaidžia labai gražiai su medžių kamienais, nes Užupio inkubatorius supa medžiai.